šlovinti viešpatį. Mano širdis ištikima, Dieve, mano širdis ištikima. Giedosiu ir šlovinsiu tave. Pabusk mano siela, pabuskite arfą ir lyrą. Aš pažadinsiu aušrą tautose, dėkosiu tau, viešpatie. Giedosiu tau šlovės giesmę tarp pagonių. Juk tavo gerumas didis kaip dangus, o ištikimybė siekia debesis. Psalmynų 57 nuo 8 iki 11 eilutės. Taip, aš noriu. Šį rytą toks mano sprendimas. Aš noriu šlovinti garbės giesmėmis viešpatį ir jam dėkoti. Mano širdis šiek tiek dar miega ir mano siela vangiai kelia lūkesčius šiai dienai. Ar šiandien viską įveiksiu? Kaip gerai, Jėzus yra šalia. Jis ir šiandien bus šalia ir padės spręsti daugelį dalykų. Netgi, jei ką nors pamiršiu, jis man primins tai. Kaip gera, kad mes turime tokį gerą padėjėją. Taip, jo gerumas ir ištikimybė virš mūsų gyvenimų. Taip laikosi visa žemė, nesvarbu, kur mes esame. Mūsų viešpats yra nuostabus, ištikimas, maloningas viešpats. Jis saugo mus ir visame kame padeda. Todėl galiu jau anksti ryte jam giedoti ir jį garbinti. Ir tai noriu daryti, net jei mano širdis yra nelabai prabudusi. Kuomet žvelgiu į jį, praeina blogi lūkesčiai, kuriuos keliu šiai dienai ir manyje išsilieja džiaugsmas bei stiprybė. Dėkoju tau, Jėzau, tu esi čia. Dėkoju, mielas Jėzau, tu iš tikrųjų esi čia. Tu nesi mano fantazijos vaisius, bet realus. Šiandien noriu vėl patirti tave ir tavo pagalbą. Tu per viską mane pervesi.